rėmėjas Baltikum išmanusis internetas. Tavo naujos namų interneto galimybės. Penktadienio spalio 11 dienos Jurbarko žiniose matysite. Mieste požeminius konteinerius įrengusiems darbininkams teks grįžti taisyti broko. Dovana savivaldos dienos proga. Ambersail jachtos kapitono Pauliaus Kovo paskaita. Akcijoje vasaros skaitimo iššūkis Jurbarko rajono skaitytojai pagal aktyvumą 6 Lietuvoje. Yra toks liaudiškas posakis, nėra laiko darbą padaryti gerai, bet visada atsiras laiko jį perdaryti. Ir jis labai tinka situacijai susijusiai su šiemet Jurbarko rajone pastatytomis daugiau nei 20 požeminių atliekų surinkimo aikštelėmis. Šie ir dar 63 antžeminiai konteineriai buvo pastatyti uždarosios akcinės bendrovės Tauragės regiono atliekų tvarkymo centro įgyvendinant projektą požeminių komunalinių ir antrinių žaliavų atliekų surinkimo konteinerių aikštelių įrengimo Tauragės apskrities Jurbarko rajono savivaldybėje su paprastinta statyba. Projektas buvo vykdomas ES lėšomis su tikslu skatinti gyventojus rūšiuoti šiukšles. Šiame etape buvo įrengiami požeminiai atliekų konteineriai mieste. Šalia ES projekto lėšų yra ir savivaldybės pinigų ir jie nemenki – beveik 120 tūkstančių. Deja, bet panašu, kad tie, kas atliko šiuos darbus, nevertina nei šių pinigų, nei gerbė vietos gyventojų, kurie šią infrastruktūrą turi naudotis. Jau ne pirmas mėnuo socialiniuose tinkluose dalinamasi nuotraukomis iš atliekų surinkimo aikštelių, kuriuose aiškiai plika akimi matomas darbininkų darbo brokas. Trinkeliais aplink konteinerius banguojasi po kiekvieno didesnio lietaus, o kai kur tiesiog smenga žemyn gilinį žemę. Tokie darbai netenkina nei gyventojų, nei savivaldybės. Tai rangovai įrenginėja aikšteles. Mūsų manim padarė nemažai broko jas įrengiant, todėl prieš gerą mėnesį buvom pasikeitę rangovus, techninę priežiūrą, traco atstovus, kalbėjomės, ką galim padaryti, kad tai įspręstis problemas, tai buvo lygus įrengti 4 aikštelės paskutinius, tai tas lygtas įrengi neblogai, kada žiūrime vizualiai, žiūrėjome, kaip dirba darbuotojai, bet yra likusios 24 aikštelės, kurios kokybė tikrai yra nepatenkina savivaldybės tą, ką mes tikėjomės. Užvakar, kai tik apžiūrėjome aikštelės dar sykį, ir didžiausias aikštelių vėl išlenda brokas. Tai šiandieną kviečiamės vėl atstovus iš traco, kviečiamės atstovus iš rangovų, techninė priežiūra, bus priimti sprendimai, manome, kad priėmėm bendrą sprendimą greičiausia, kad netgi bandysime atkasti vieną ar kelias aikšteles, pažiūrėti, ką padarė statybininkai negerai. Tai tikimės atimiausių metų tam tikrų sprendimų, parašėme raštus ir trasos stovom, ir rangovom, kad būtų priimti sprendimą išrysti broką. Jie tą broką pripažįsta, ištaisys pažadėjo, bet mums kyla nerimas, kad ateis pavasarį vėl bus broko. Kadangi bus žiema, šaltis, lietus, tai kaip ir minėjau, bandysime vieną aikštelę atsikasti, žiūrėti, kokių priežasčių kas negerai, ar darbuotojai padarė negerai, ar dėl žemės priežasčių, ar ta pati techninė priežiūra netliko savo pareigos, ką turėjo atlikti. Tai manau, artimiausių metų, netgi šiandieną vyksime vėl atvažiuoja atstovai rangovų, apžiūrėti aikšteles dar sykį ir pradėsime tuos darbus, ką minėjau, remonto darbus ir galbūt atkasime aikštelę ar vieną ar dvi, pažiūrėsime, kame reikalas yra. Patys konteineriai, pasak vicemero, yra tikrai labai geros kokybės, tačiau vėlgi, liaudiškai kalbant atžagariomis rankomis aplink juos atlikti darbai, tikrai bado akis. Konteineriai yra aukštos kokybės labai, yra šveicarų kompanijos konteineriai, tikrai yra kokybė labai gera, jie ir dailūs, ir kokybiški, ir talpus yra hidroizoliacijos paruoštos, kad nepatektų vanduo. Konteineriai tikrai nėra problemos, nesuskendimų. Problema yra tame, aš manau, kad žmogiškasis faktorius galbūt per maža techninį priežiūrą ir darbuotojų aplaidumas. Konteineris turi 3 metrų aukštį, kada įkasai žemė tokį gilį konteinerį, apipilant smėlį reikia trombuoti. Greičiausia, kad statybininkai to nepadarė. Supylė smėlį, sutrombavo viršų ir viskas tuo pasibaigė.
Kol buvo sausa, buvo sausa, pradėjo lyti lietus, vanduo bėga gilį, plauna smėlį ir atsiranda įlūžimai trinkelis. Manau, kad tai yra ta problema greičiausiai. Vakar spalio 10-ąją, švenčiant vietos savivaldos dieną, Jurbarko rajono savivaldybės administracijos darbuotojai iš rajono vadovų gavo ypatingą dovaną – kapitono, vadybininko, lektoriaus, derybų konsultanto bei buriuotojo, tūkstantmečio odisėjos idėjos bendra autoriaus ir jos 11-ojo etapo jachtos Ambersail kapitono Pauliaus Kovo paskaitą, kurioje jis pasakodamas apie keliones jūromis ir vandenynais per metaforas pateikė daug gražių patarimų vadovams ir savivaldybės darbuotojams. Pasak kapitono, jo buriavimo ir verslo patirtis papildė vieną kitą. Jo susiliejo į vieną, lyg nerimstantys vandenys ir netikėtai išplukdė tam tikrus atsakymus, nesykį į krantą išmetė vienos ar kitos keblios situacijos sprendimus. Kaip nepasiduoti panikai ir stresui? Ko mus moko štormas, štilis? Koks turėtų būti kapitonas arba apskritai lyderis? Kokios jo savybės įkvėpia pasitikėjimą, o kokios kelia sumaištį? Kur yra demokratijos ribos, kaip suvaldyti ir sutelkti kūrybiniam darbui skirtingų žmonių komandą. Atsakymai visus šios klausimus buvo iliustruojami tikrais faktais iš įvairių kelionių aplink pasaulį, apiplaukiant Horno ragą, esantį piečiausiame Pietų Amerikos salyno taške, lankantis Australijoje bei kitose tolimose šalyse. Paskaitos metu buvo prisiminta prieš dešimtmetį vykusi Ambersail kelionė aplink pasaulį bei Pauliaus Kovo komandoje gimusi idėja Liepos 6-ąją viso pasaulio lietuviams kartu sugėtoti tautišką giesmę. Po paskaitos Jurbarko žinios kalbindamos lektorių pokalbį pradėjo nuo keleto svarbiausių jo pasakytų minčių apie kapitono sprendimus formuojant komandą, kuri, pasak jo, ne tik jūroje esančiam kapitonui, bet ir įmonei ar įstaigai vadovaujančiam vadovui yra svarbiausias faktorius siekiant sėkmės. Aš tai vadinu mano 5 pirštų taisyklę. Pirmas ir svarbiausias, žmogus turi norėt būt jūsų komandoje. Jeigu žmogus nenori, tai mes jo niekaip ir nepritrauksim. Antras, žmogus turi turėti tam tikrus sugebėjimus atlikti vieną ar kitą darbą. Tačiau vieną bjaurų pirmadienio rytą ir noras, ir galėjimas baigėsi, mes sakom, mes nenorim, nebegalim, ir į darbą neisim, ir nusibodo, pavargom. Ir toks žmogus dažniausiai ir atneša pareiškimą ir išeina iš darbo. Jeigu nėra trečio faktoriaus, tai yra mūsų vidinio variklio, kuris vadinasi tikslas, vardant ko mes tą darbą dirbam, ko mes čia atėjom. Ir tas tikslas susijęs ne su pinigais, tai tas tikslas dažniausiai susijęs yra su mūsų tobulėjimu, su gera komanda, kur mes galime savo ryškia tas visas idėjas įkūnyti, gyvendinti ir augti kaip žmonės. Ketvirtas dalykas yra vertybės. Vertybės turi atitikti tiek organizacijos, tiek darbuotojų. Ir jeigu tos vertybės vienas kitam prieštaruoja, anksčiau ir vėliau vyks konfliktas. Ir penktas svarbiausias dalykas yra pasitikėjimas. Kada mes pasitikim vieni kitais ir kada mumis pasitiki vadovas ir mes pasitikim vadovą. Tai yra tokie 5 patys svarbiausi dalykai. Bent jau būrent komandą. Tik gilgali tiek jūroje, tiek ir žemėje. Sakykit, kokie galbūt tada, na, ar 5 ar tai 3, ar 5 ar tai 3 savybės svarbiausios yra kapitonui? Geras klausimas, nieks to nebuvo paklausęs anksčiau. Kas įgulai kokios svarbiausios savybės ir kartais, jeigu būna truputį per šoną užėsiu, klausimas, o kokio žmogaus aš tikrai neimčiau įgulą, tai aš tikrai neimčiau egoisto, kuris galvoja tik apie save, kuris gelbėja tik save ir kuris yra užsiėmęs tik taip, kad jam būtų geriau. Tai kritiniai situacijai toks žmogus iškrenta iš komandinių veiksmų, jisai gelbės tik save. Jis niekam rankos neišties. Tai tokio žmogus tikrai neimčiau. Kas liečia kapitoną, kokios savybės? Viena iš svarbiausių savybių, kapitonas turi suprasti savo įgulą. Ir čia pavyzdys gal būtų kaip žemė, kaip darbe. Visi etatai, visos darbo vietos yra sukurtos, kad tam tikras žmogus atliktų tam tikrą darbą.
Ir kiekvienas žmogus, kad ir kokį mažiausią darbelį jis darytų, ir atrodo visiškai nesvarbu, jis nori būti įvertintas už tą darbą, už tas pastangas, kurias jis įdėjo tą darbą padaryti. Tai mūsų kaip vadovo kapitono pareiga yra pamatyti visus. Nesvarbu, ar mes turim 10 žmonių skyrių, ar mes turim įmonę su 500 žmonių, visi turi jausti vadovo pagarbą ir reiškia tą pastebėjimą. Nes žmogus, kada yra nepastebėtas, jis supranta, kad jo darbas yra nereikalingas. Jeigu darbas yra nereikalingas, tai toks žmogus ieško kitos įmonės, kuriem tas darbas būtų reikalingas, tai ką jis daro. Kalbėdamas apie besąlygišką jachta plaukiančios įgulos paklausimą kapitonui, kuris laive, pasak Pauliaus Kovo, yra pirmas po Dievo įsakymams, jis išskyrė dar vieną labai svarbų tiek kapitono, tiek ir vadovo bruožą – gebėjimą pripažinti savo klaidas. Mes kaip pavaldiniai nematom viso bendro vaizdo ir neturim visos bendros informacijos, kurią turi kapitonas arba vadovas. Tai mums gali atrodyti keistai, ko iš mūsų nori, bet mes turim vykdyti. Dabar vėlgi labai svarbus momentas, ko šiandien galbūt paskaitoje nepaminėjau, kad kapitonai darydami sprendimus jie klysta. Klysta yra žmogiška ir tie žmonės, kurie nedaro rizikingų sprendimų, jie nepasiekia tam tikrų išskirtinių rezultatų. Tie, kurie daro daug rizikingų sprendimų, laiks nuo laiko suklysta. Ką toks vadovas turi daryti? Jis turi pasakyti, aš suklydau, tai yra mano klaida, mano priimtas sprendimas, ne kažkas aplinka kalta, bet aš esu kaltas. Ir toks vadovas įgyja komandos pasitikėjimą, nes visi visada žino, kad jisai priims kaltą savo. Neieškos atpirkimo žių. Ir paskui tokį kapitoną, kada jisai daro kažkokius sprendimus, visi eina ir vykdo. Nes žino, kad įvykdžius tą sprendimą 100% tikėtina, kad mes pasieksim tą rezultatą, o jeigu nepasieksim, tai kapitonas priėmė tą sprendimą. Ne, tai čia vėlgi kalbu apie tas kritinės situacijas, kada reikia mobilizacijos, jokiais būdais neatimu komandos kūrybiškumo ir tos pavyzdžius, kuriuos čia šiandien naudojau, kur pati komanda eina, daro ir kūrybiškai įtakoja visą procesą. Nes tik nuo visos komandos bendros nuotaikos galima gauti patį geriausią rezultatą. Pasak Pauliaus Kovo, jachtos ir buriavimas yra jo gyvenimo aistra, suteikianti galimybę atsakymų į iškylančius klausimus ieškoti įvairiose situacijose. Pasitelkus savo patirtį ir įgytus gebėjimus, visus sprendimus priimti per akimirksnį, nes kaip ir jūra, taip ir gyvenimas, pasak jo, yra nenuspėjami. Mane sužavėjo tos situacijos, kurios yra nenuspėjamos ir kur reikia priimti sprendimą, nuo kurio priklauso galbūt kitų likimas. Ir aš negaliu ten pasakyti, kad yra problema. Tai yra tiesiog įdomi situacija, kur aš turiu rasti vieną, kitą ar trečią sprendimą. Ir neradus sprendimo mes tiesiog visi negrįšim. Tai va, ta aplinka, jinai įdomi, nėra galimybės kaip žemėje, kad ai, nu ateis rytojus, galbūt ta situacija išsispręs, tai yra pati didžiausia vadovo klaida. Jeigu laikas išspręs tą situaciją, tai nebūtinai išspręs įmonėje arba organizacijai naudinga linkme. Savivaldos dienos minėjimas buvo baigtas tradiciškais apdovanojimais. Ažiauliukų sodinukai buvo įteikti 10 naujausių savivaldybės darbuotojų, kurie tik šiais metais pradėjo dirbti rajono seniūnijų ar savivaldybės administracijos skyriuose. 8 savivaldybės darbuotojams, skaičiuojantiems 10 metų darbo sukaktis, buvo įteiktos dovanos, gėlės bei rajono vadovų padėkos. 2 darbuotojus buvo pasveikintos su 15 darbo metų sukaktimi, o vienai Renatai Ivaškevičienei, dirbančiai savivaldybės administracijos finansų skyriuje, padėkota už savivaldai atiduotus 25 metus. Vakar spalio 10 dieną Jurbarko rajono savivaldybės viešojoje bibliotekoje akcijos Vasara su knyga baigiamasis renginys, į kurį susirinko gausus šio iššūkio nugalėtojų būrys. Visame Jurbarko rajone šios akcijos metu buvo perskaitytos 2655 knygos ir su tokiu aktyvumu buvome
treti 10 Klaipėdos regiono bibliotekų tarpe, bei 6 visoje Lietuvoje. Taip, susidomėjimas buvo, sakykime, nemažas, visą laiką norisi daugiau tų skaitytojų, bet skaičius įveikusių iššūkį buvo pas mus būtent Jurbarko mieste, tai 61, čia sudėjus ir vaikus, ir suaugusius. Džiaugiamės, kad buvo įveikusių net po 2 kartus, bet 2 žmonės įveikė iššūkį, vienas iš jų 3 kartus, o kitas netgi 4. Tai tikrai tie rezultatai tokie linksmi, džiuginantys ir na, jų norisi daugiau, bet turim tiek. Tai šiandien šį vakarą susirinkome į baigiamą jau vasaros iššūkio vasaros su knyga renginį. Pas mus taip pat atvyko ir rašytoja Gina Viliūnė, kuri papasakos apie knygą jos gyvenime, apie tai, kaip gimsta knygos. Pabendrausime su skaitytojais ir tiesiog taip jaukiais, arba ta praleisime vakarą bendraminčių kompaniją. Norint įveikti šių metų vasaros iššūkį, turėjo perskaityti 5 knygas – lietuvių autoriaus knygą, bibliotekininko rekomenduotą knygą, knygą apie keliones, knygą geltonų viršelių, bei tokią knygą, kurios pavadinimas prasideda pirma dalyvio vardo ar pavardės raide. Kad skaityti būtų dar įdomiau, šalia šios akcijos vyko ir vienas videofilmų apie akciją konkursas, kuriame nugalėjo Jurbarko rajono savivaldybės viešosios bibliotekos komanda. Klaipėdos apskrities viešoji biblioteka buvo paskelbusi kartu su vasaros iššūkiu visos Lietuvos ir apskrities filmukų konkursas. Tema būtent buvo taip pat apie vasaros knygą iššūkį. Tai mes būtinai turėjome jame sudalyvauti šiame konkurse ir būtent filmavimui pasitelkėme jaunimo būrį, būtent jaunimo, kuris vyko į stovyklą Lagdalyje, Belgijoje. Mes turėjom tokį gražų susirinkimą po stovyklos ir nusprendėm tuo pačiu ir nufilmuoti filmuką. Tai jo idėja buvo pripildyti jaunimo parke esantį knygų avilį knygomis geltonais viršeliais, kurie ta knyga buvo viena iš iššūkio dalis. Ir tokį trumpą filmuką susukę, mes laimėjome taip pat 1 vietą apskrityje pagal filmuko visą grožį ir gerumą. Tai džiaugiamės gerais rezultatais visur kur. Iš viso per 3 mėnesius buvo įveikta net 74 100 knygų. Vienas skaitimo iššūkio dalyvis vidutiniškai perskaitė 7 knygas, tad tikrai buvo tokių, kurie užduotis atliko ne po vieną kartą. 2018 metais populiariausia knyga buvo rekomenduota draugo, o šiais metais daugiausiai perskaityta bibliotekininko rekomenduotų knygų. Visoje Lietuvoje 17 609. Jokia naujiena, kad dažnai knygos pasirenkamos pagal gyvas artimųjų, draugų ar žymių žmonių rekomendacijas. Pagrindiniai skaitimo iššūkių dalyviai buvo vaikai ir jaunimas iki 19 metų. Tačiau kitą pusę sudaro vyresni skaitytojai, kurie taip pat nori dalyvauja šioje vasaros skaitimo pramogoje. Jauni žmonės nuo 20 iki 30 metų buvo kiek vangesni, o štai vyresni nei 30 vėl rodė didesnį susidomėjimą bei aktyvumą. Įvairialypė skaitimo iššūkio auditorija atsispindėjo ir populiariausių knygų topuose, kur dėl geriausių ir populiariausių knygų titulų vaikiškos knygos konkuravo su suaugusiųjų literatūra. Aukščiausius įvertinimus gavo tokios knygos kaip Kakės Makės enciklopedija apie Lietuvą, Kristinos Sabaliauskaitės Silva Rerum, Lucindos Riley Helenos paslaptys, Vytauto Landsbergio Kiškis Pranciškus, Linos Žutautaitės Kakė Makė ir Dantukų fėjos puota, Evelinos Daciūtės Drambliai ėjo į svečius ar Kestučio Kasparavičiaus Braškių diena. Na, o populiariausių knygų dešimtuką sudarė Rūtos Šepetys knyga Tarp pilkų debesų, Renos Buividaitės Rožių dvaras, Astridos Lindgren Pepė ilgo kojinė, Joganos Svifto Guliverio kelionės, Irenos Buividaitės Padovanok man savaitgalį, Dalios Kotraitės Nokstančių bananų kvapas, Rūtos Šepetys knyga Druska jūrai, Džiulio Verno Aplink žemę per 80 dienų, Vytauto Rašicko Jos vardas Nipė, bei Gintarės Adomaitytės Vėjų miesto pasakos.
Šią vasarą susidomėjimas skaitimų iššūkių peržengė ir Lietuvos geografinės ribas. Vasaros su knyga komanda džiaugiasi stebėdama skaitytojų iš Tenerifės bei Kipro panorusų prisijungti prie šios akcijos entuziazmą. Kaip ir kitose šalies miestuose, taip ir Jurbarke buvo ne po vieną skaitytoją, kurie vasaros iššūkį įveikė ne po vieną kartą. Po du kartus iššūkį įveikė Kazinevičiūtė Kamilė ir Ūla Sabataitytė, išsaugusiųjų net keturis kartus iššūkį įveikė Angelė Lukošienė, tris kartus Marijona Karpavičienė, po du kartus Ramutė Dimkevičienė, Aldona Vasarevičienė, Sabina Kavaliauskinė, Roma Masaitytė ir Gražina Bakanienė. Pasveikinta buvo ir pirmoji iššūkį įvykdžiusi dalyvė, 90-metė seniorė Lena Adomavičienė. Baltikum išmanusis internetas – tai galimybės apriboti nepageidaujamus puslapius, nustatyti internetui laiką ar didinti spartą realių laikų. Namų internetą valdyk lengvai. Daugiau informacijos – baltikum.lt. Sugrįžus namo ar užsukus, nors trumpami svečius, pirmiausia skubate ieškoti interneto. Internetas namuose yra, tačiau Wi-Fi ryšys nekrauna ir interneto tenka kantriai laukti? Nelaukite, pasikeiskite savo turimą maršrutizatorių. Paskambinkite mums ir galingą naujos kartos maršrutizatorių pristatysime jums tiesiai į namus. Jis pritaikytas iki 1 gigabito srautams, todėl galėsite jungtis neribotų kiekių įrenginių ir išnaudoti visą užsakytą spartą. Naujos kartos MikroTik maršrutizatoriai veikia ne tik įprastinėje dažnių juostoje, bet ir 5 GHz dažnių. Tad pasirinkę laisvesnį dažnį išvengsite apkrauto tinklo. Baltikum klientams užtikriname ir nemokamą aptarnavimą nuotoliniu būdu. Mėgaukitės visais Baltikum interneto privalumais. Paprastai lengvai Baltikum. Man ranka nutirpo. Ir jums ranka nutirpo? Ir man ranka nutirpo. Ir man debi rankos nutirpo. Jums abi rankos nutirpo. Man jau ir kojos tirpsta. Gerai, man jau kojos tirpsta. Jūs kojos tirpsta. Tirpsta mano kojos. Jūsų kojos tirpsta. Mano kojos tirpsta. Tai kas bus? Nieko, tučto jau baigs filmuot, kelsimės ir važiuosim kur nors kitur. Kitur važiuosim filmuot. Ant kito smėlio. Ant kito smėlio.